Labas, labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandieninė istorija bus tikrai labai įspūdinga. Ši istorija bus apie vieną didžiausių vaikų pagrobimų visoje istorijoje. Tai tikrai labai byla įspūdinga, bet kaip visą laiką pradėkime su istorija nuo pat pradžių. Taigi persikelsim į 1976 metų Liepos 15 dieną ir kelsimės į nedidelį miestelį, kurių pavadinimas yra Chowchilla. Ir jis randasi Maderos grafystėje, Kalifornijoje, USA. Tai teigiama, kad ši diena iš pradžių kaip ir nesiskyrė nuo visų kitų dienų. Vaikai atsikėlė, apsirengė, susiruošė į mokyklą, atvažiavo mokyklinis autobusėlis, tas žinot, geltonas, paėmė visus vaikus ir vaikai nuvyko į mokyklą. Ir tuomet iš mokyklos vaikai važiavo į plaukiojimo būtent baseiną, nes na, galbūt ta diena ir buvo šiek tiek išskirtinė, nes vaikai nebuvo mokykloje, bet jie turėjo būtent užsiėmimus tam visam baseinai. Dėl to visi vaikai buvo su maudimukais, buvo pasiruošę tiesiog smagiai praleisti dieną ir tiesiog pliuškentis tam baseinai. Nežinau, kodėl vaikai vis dar ėjo į mokyklą, nors buvo Liepos 15 diena, galbūt jau jie greitų metu turėjo pabaigti mokyklą, o galbūt čia buvo tokie kaip labiau vasaros mokykla, ar ką mes net neįsivaizduoju. Ta diena teigiama, kad buvo labai labai karšta ir visi vaikai, kai jie įsimaudė, supliuškeno, visi vėl vaikai susėdo į autobusėlį, tą geltoną, bet tas autobusėlis vėl nuvyko į pačią mokyklą, paėmė dar kitus vaikus ir tiesiog turėjo tas autobusėlis vežti visus vaikus prie jų namų ir tiesiog paleis kaip ir kiekvieną mielą dieną. Teigiama, kad tik tai šiuo metu autobusu važiavo dar vienas vaikas, kuris normaliai nevažiuoja būtent. Jo vardas buvo Michael Marshall ir jam buvo tuo laikotarpiu 14 metų ir apskritai, kodėl jis būtent važiavo su tuo mokykliniu autobusėliu, nes esmėtame, kad tie vaikai, kurie važiavo tuo autobusu, buvo labai mažyčiai, kad jų amžius buvo nuo 5 metų iki 14, būtent šitas berniukas buvo vyriausias, o taip visiems buvo tik tai 5, 6, 7, galbūt, mačiau, mergaitė buvo 1-10 metų, kad tai buvo maži vaikai ir kad jie normaliai važinėjo tuo autobusu. Bet šitas 14-metis vaikas teigiama, kad jisai kelius dienos prieš tai, kaip ir prisidirbo prie savo mamos ir mama teigė, kad šią dieną aš tavęs nepaimsiu iš mokyklos, kad tu turėsi dabar tokią kaip ir nuobaudą ir kad tu turėsi važiuoti su šitais visais mažais vaikais į namus ir kad mama teigė, kad dabar tau tikriausiai bus, nežinau, gėda galbūt, kad tu turi važiuoti su šitais mažais vaikais ar kažkas tokio, bet berniukas šitas Michael teigė, kad gerai, neatvažiuok manęs pasiimt, aš parvyksiu su šitą autobusu. Taigi autobusai iš viso buvo 26 vaikai, įskaitant šitą Michaelą berniuką ir taip pat plus vienas vairuotojas. Tai vairuotojo vardas yra Frank Edward Ray. Jam tuo laikotarpiu buvo vos 55 metai. Ir teigiama, kad dažniausiai jį visi vadino Ed arba Edai, tai todėl ir aš šitam video į tai būtent kreipsiuosi. Pats Edas šiek tiek apie jį teigiama, kad jis buvo labai geras vairuotojas, jis dirbo ten daugybę metų, jis visą laiką vežiojo tuos vaikus, niekada neturėjo kažkokių problemų su būtent važiavimo ar vaikų atvežimu iki jų namų, ar pasiėmimo, ar apskritai. Ir vaikams jis labai patiko, nes jis buvo draugiškas, bet buvo tiesiog labai ramus. Teigiama, kad kai vaikai važiavo su juo, kad Edas jis niekada beveik nieko kaip ir nekalbėjo, tiesiog pasakydavo hi, įlipdo vaikai ir viskas. Taigi, ta Liepos 15 diena, čia buvo ketvirtadienis, kai jau visi vaikai sulipo į tą autobusą, tai čia dabar jau buvo kažkur apie 4 kaip ir vakaro, Ed privažiavo stop ženklą, žinoma, autobusas visus sustojo, ir tuomet pats Ed iškart pamatė, kad šiek tiek į priekį stovėjo kaip ir kitas toks automobilis, ir jisai toksai buvo kaip busikas, labiau toks kaip venas, kažkas tokio. Ir teigiama, kad Edas iš karto taip kaip ir lėčiau važiavo, nes jis norėjo pasižiūrėti, kad ar galbūt žmonės yra viduje, galbūt jiems reikia kažkokios pagalbos, galbūt kažkas jiems nutiko, galbūt auto įvykis ar dar kas nors, kad jis tiesiog taip lėtai važiavo ir norėjo pasižiūrėti. Kai staiga iš to automobilio išlipo keli vyrai, jų iš viso buvo 3, visi vyrai jie buvo su tiesiog pidutį man galvos susidėję vietoj kaukės, nes jie kažkodėl galvojo, kad tikriausiai tai paslėps jų veidą ar kažkas tokio, jog tie vyrai, jie turėjo ginklus, jie iš karto sustabdė patį autobusą, liepė tam vairuotojui atidaryti duris, pats Edas žinoma atidarė duris ir tie vyrai įlipo į patį autobusą. Teigi visiems vaikams, kad jūs dabar nieko nekalbėkit, kad visi yra pagrobiami šitie vaikai, kurių, kaip jau minėjau, buvo 26 net. Ir taip pat tas vairuotojas, tai iš viso 27 asmenys, teigiama, kad pačiam Edui liepi pasitraukti nuo pačio vairo ir atsisėsti tiesiog į galą, jog vienas asmuo iš tų užpuolikų
nuėjo į patį galą ir saugojo būtent tenais vaikus. Tuomet kitas užpuolikas, jis vairavo tą visą mokyklinį autobusą ir tuomet trečias žmogus, jis išlipo iš to autobuso ir lipo į tą veną ir tuomet važiavo iš pačio galo kaip kažkokia palyda. Tiesiog saugojo ir žiūrėjo, kad niekas galbūt nepastebėtų ar nevažiuotų iš paskos ar panašiai. Ir atminkit, kad šiais laikais nebuvo šitų mobilių į telefonų, kad iškart galėtum paskambinti pagalbai ir tiesiog įsikvies, kad niekas žinoma neturėjo jokių telefonų, vaikai buvo apskritai žiauriai persigandę, nes kažkokie kokėti vyrai įlipo į autobusą, teigia, kad jūs negalit kalbėti, teigia, kad jūs dabar visi esat pagrobti, taip pat laiko tuos ilgus šautuvus ir iš vien visiems grasina. Nors teigiama, kad jie nebuvo, kad labai labai agresyvus, bet vis tiek, kai vaikai pamato tokius asmenis, žinoma, jie visi buvo persigandę, jog vaikai pradėjo labai verkt, kai kurie spėkt vaikai, kai kurie vaikai kaip ir bandė iš pradžio priešintis, tie ypač vyresni, kur ta mergaitė jau 10 metų, kur buvo. Nes iš pradžių jie galvojo, kad galbūt čia kažkoks yra tik tai kaip pokštas, ir jie iš pradžių teigė, kad ne, mes jūsų neklausysim, bet jau kai galiausiai tikriausiai vaikai pamatė tos ginklus, ar galbūt kai tie vyrai kažką dar rimtesnio pasakė, tuomet žinoma, vaikai jau buvo ramiai ir tiesiog klausė tų visų užpuolikų. Pats vairuotojas Edas, žinoma, irgi buvo persigandęs, nes jis net nežinojo, ką daryti, kaip jam tuos visus vaikus apsaugoti ir kas dabar iš viso su jais bus daroma. Tai teigiama, kad jie pavažiavo šiek tiek tolėliau iki tokių kaip ten auga tokie kaip bambukų laukai, kažkas tokio, kad jie tas autobusas nuvažiavo nuo kelio, tuomet įsuko į tą bambukų lauką ir būtent tu, kaip tas autobusas įsuko į tą bambukų lauką, tu negali matyti nuo kelio, arba jeigu aplinkui kažkur vaikščiasi, tu negali matyti, kad tenai stovi autobusas. Nes kadangi autobusas buvo ryškiai geltonos spalvos, žinoma, jį visur galima labai lengvai pastebėti, bet jeigu tu įvažiuoji tokį lauką, bus galima pastebėti tik iš pačio oro, jeigu kažkas ieškotų. Tuomet teigiama, visiems vaikams buvo liepta išlipti iš to autobuso ir perlipti į kitus venus, kurie irgi jau tenais buvo paruošti, tai iš tikrųjų buvo tie du venai, vienas venas tas, kur iš pradžio važiavo iš galo, ir taip pat dar buvo kitas venas. Ir tie pusė vaikų įlipo į vieną veną, pusė vaikų įlipo į kitą veną ir tas būtent vairuotojas. Ir patys tie net autobusiukai, jie irgi buvo net paruošti, nes buvo uždažyti jų visi langai, buvo išimtos tos visos sėdynės, buvo apkalta net tiesiog tie visi šonai lentom. Nežinau kodėl, galbūt, kad labiau garsas sulaikytų ar kažkas tokio, kad tiesiog jie tikrai buvo pasiruošę visi šitie trys užpuolikai. Tai galbūt jie nesitikėjo, kad bus autobuse tiek daug vaikų, nes jie pasiruošė maždaug kažkur 15 vaikų, 13 vaikų, o jų net iš viso 26 ir tas plus vairuotojas. Dėl to visi vaikučiai buvo tiesiog vienas šalia kito susispaudę, kad tiesiog jie vos turėjo oro, jie negalėjo labai laisvai judėti, jie negalėjo nueiti į tualetą ar dar kitų dalykų tiesiog daryti. Ir teigiama, kad su šitais autobusiukais jie važiavo net 11 valandų. Ir vaikai jie iš vien verkė ir iš vien teigė, kad jie tai nori į tualetą, tai jie nori savo mamytės, nes ypač tie vaikai, kurie 5 metukai, kaip tu jiems iš vis paaiškinsi, kad tu turi būti ramus ir kad tave kažkas pagrobė, kai tikrai jie net nežino, ką tai reiškia tikriausiai. Bet autobusiukai niekada nesustojo ir nesvarbu, kad vaikai norėjo į tualetą ar verkė, tiesiog iš vien jie važiavo toliau ir toliau. Ir tie vyresni vaikai, jie tiesiog bandė raminti tuos mažesnius vaikus. Taigi, žinoma, tėvai iš karto pasigedo savo vaikų, nes jau kaip minėjau, pats autobusas išvažiavo kažkur apie 4 valandą, šiek tiek po 4 ir jisai greitai buvo sustabdytas ir perimtas tų užpuolikų. Tėvai, kai jau jie grįžo į namus, tai čia buvo kažkur apie pusę 5 vakaro. Tėvai, žinoma, pradėjo nerimauti, jie galvoja, kur mūsų vaikai, tuomet vieni tėvai paskambino į mokyklą, kiti tėvai paskambino į mokyklą, treti tėvai. Ir tiesiog visi tėvai pradėjo skambinti į pačią mokyklą, teirautis, kur tas vairuotojas, kad galbūt kažkas nutiko pačiam autobusui, galbūt jie kažkur užtruko tuose būtent tam visam baseine. Ir žinoma, mokykla jie iškart pradėjo tikrinti, jie sutikrino, kad vairuotojas vis dėlto išvažiavo. Tuomet buvo pasiūstos kelios šitos policininkų pajėgos, tuo būtent keliu, kur autobusas turėjo važiuoti. Ten irgi autobuso, žinoma, niekur nebuvo, nieks nematė to autobuso ir tiesiog visi galvojo, kad autobusas kažkur paslaptingai kaip ir pradingo. Tuomet, žinoma, tėvai neiškentė ir nesusilaukė jokių atsakymų, patys tėvai jau pradėjo atvažiuoti ir į pačią mokyklą, kai kurie tėvai nuvažiavo tiesiai į policiją ir tiesiog visi laukė ir nežinojo,
kur tiesiog jų vaikai pradingo. Šerifas, pagrindinis vyriausias policininkas, jis turėjo labai gerų draugų būtent pilotų, susisiekė su jais ir paprašė, kad ar jie galėtų pakelti savo tuos lėktuvus ir tiesiog apžiūrėti visą vietovę iš viršaus, nes kadangi šitas miestelis buvo labai labai mini, tai jiem tikrai būtų labai lengva apskristi visą miestelį ir apžiūrėti iš viršaus, kad galbūt jie matys tą autobusą, galbūt jis kažkur nuvažiavo nuo kelio ar kažkas tokio. Nes šiuo metu tikrai nieks neįtarė, kad vaikai visi buvo pagrupti, nes tokių dalykų nelabai kaip ir buvo. Nors šiuo laikotarpiu, kai jau priejo kelios valandos, viena, dvi ir po to penkios valandos, tėvai pradėjo bijoti, nes šiuo laikotarpiu taip pat siautėjo tas zodiako žudikas ir vienam iš savo tų laiškų, aš irgi apie jį su video padarius, 12 dalis, kad vienam iš savo laiškų jis kaip tik parašė, kad jis norėtų užpulti ir autobusą su vaikais, dėl to visi bijojo, kad ar tai tik nebūtų pats zodiakas, nors jis nebuvo šitoj būtent vietoj, bet vis tiek, kad visi bijojo, kad ar tik tai ne zodiakas, būtent tas užpuolikas. Taigi, tie lėktuvai, jie pakilo, jie pradėjo ieškoti ir jie greitai atrado tą autobusą, kaip jau sakiau, iš viršaus tu gali matyti, kad tas autobusas buvo įvarytas į tuos laukus. Atvyko ten didelės policijos pareigos, aptikrino tą visą autobusą ir pamatė, kad visi asmeniniai vaikų daiktai yra ten, visos kuprinės, švarkeliai kažkokie ir panašiai, visas maistas, kad viskas yra ten, vaikų neženklo, vairuotojų irgi neženklo. Ir tuomet buvo iškart kreiptas į FTB, nes pats miestelis teigiamės nesusidorosi, mums reikia greitai kažkokio pastiprinimo ir dėl to buvo iškviestos didelės pajėgos šiuo metu, nes tyrėjai galvojo, kad jau dabar tikrai vaikai yra pagrobti. Ir tai buvo po kažkur gal 3 valandų, 2 valandų apytiksliai, kad visas veiksmas tikrai greitai vyko. Atvyko labai labai didelės pajėgos, teigiama kažkur apie 30 lygtai stūjau FTB agentų. Tuomet buvo kalbama su visais tėvais, nes iš pradžių buvo galvojama, kad galbūt vienas iš tėvų pagrobė pačius vaikus, nesismėtame, kad tie tyriai teigė, kad kartais per skirybas, jeigu vaikai atitenka tarkim tėčiui, arba jeigu vaikai atitenka mamai, kad kita pusė galbūt norėtų pagrobti tą savo vaiką ir galbūt jie neturėjo kito pasirinkimo dėl to pagrobė visus vaikus, bet greitai šita tikimybė buvo irgi atmesta ir tiesiog vaikų buvo visur ieškama. O tuo tarpu tie visi vaikai, jie vis dar važiavo, kaip jau skiautas, 11 valandų net tam autobusiuke ir iš tikrųjų jie net išvažiavo iš viso šito miestelio ir jie nuvažiavo kažkur apie 160 km, nors tai nėra daug ir tu tikrai nevažiuotis 160 km 11 valandų, bet teigiame tikriausiai jie važiavo galbūt kažkais ratais kvadratais, kad galbūt sumaišyti visus vaikus ir tą būtent patys suaugusiai žmogų, kad jie galvotų, kad jie kažkur labai toli važiuoja ar kamesmė. Teigiame, kad autobusėlis jis sustojo. Ir tai buvo dabar jau naktis, kažkur apie 3:30 ryto, ir tuomet vieną paskui kitą vaiką ištraukė iš to, kaip ir autobusėlio, kad atidaro tas vanų duris, paima vieną vaiką, vėl jas uždaro, nieko nesako, ką darys su tuo vaiku, praeina kelios minutės, tuomet vėl duris atidaromos, paimos kitas vaikas ir kitas ir kitas ir kitas, ir žinoma, šiuo metu vaikai žiauriai irgi panikavo, nes jie galvojo, kad tikriausiai jie dabar mirs, kad juos nušaus tie žmonės, kad nieko jiem nesako, kad kur jie tiek laiko važiavo, kad tiesiog visi vaikai iš vien verkė ir verkė. Ir pasirodo, kad kai atidarydavo tas duris ir kai paimdavo tą vaiką, tuomet paklausdavo to vaiko, koks yra to vardas, pavardė, tie užpuolikai užsirašydavo ant lapo, tą vardą, pavardę, ir tuomet vaiką įleisdavo tokiam kopetėlėm žemyn, po žemę. Ir kai tas vaikas įlipdavo į tą žemę, išaiškėjo, kad iš tikrųjų ten buvo kitas toks kaip furgonas, kaip autobusas, tas kaip krūvininis automobilis po apačią, būtent žemė. Juk esmė tame, kad šie užpuoliukai tiesiog ne ta žodžio prasme įleido visą automobilį po pačią žemę, tam pačiam autobusiuko viduje jie įrengė viską, kad jie įrengė tą visą kvėpavimo sistemą, jie buvo padėję daug čiužinių, jie buvo padėję tuos vandens galonus, taip pat maisto šiek tiek, bet maisto žinoma buvo per mažai, nes jie galvojo, kad jie pagraus mažiau vaikų, ne tiek daug. Tiesiog viskas buvo paruošta ten apačioj tiem vaikam tiesiog gyventi. Ir tuomet, kai visi vaikai buvo įleisti į vidų, buvo uždaroma tokia kaip ir sklandis, tada ant tos sklandies buvo uždėtos toks kaip metalų toks gabalas, tuomet ant to metalo gabalo buvo uždėta 2 pramoninės baterijos, kur viena ta baterija sveria kažkur apie 45 kg.
Ir tuomet ant viršaus tiesiog buvo užpiltas smėlis. Ir vaikai tiesiog ne ta žodžio prasme buvo palaidoti gyvi po tą žemę. Viduje buvo aklina tamsa, vaikai visiškai nieko negalėjo matyti, jie tiesiog iš vien galėjo girdėti, kad smėlis yra pilamas ant viršaus ir kad per mažyčius tarpelius krenta tas smėlis į vidų, tos dulkės irgi krenta į vidų. Ir jūs tik įsivaizduokit, koks turėjo būt baimės didelis jausmas, kai tu žinai, kad tave tiesiog palaidoja gyvą ir kai tu dar toks mažytis. Aš įsivaizduoju, kad net tas suaugęs asmuo, tas vairuotojas buvo žiauriai persigandęs ir net neįsivaizdavo, kas bus, kad kodėl juos iš vis užkasa gyvus, nes esmė tame, kad patys užpuolikai jie niekada nieko kaip ir nekomunikavo labai daug. Jie tiesiog pasakė, kad mes jūs pagrobėm, jūs turite čia nais būt, kad mes sugrįšim jūsų, turit būti tyliai, galit valgyti tą maistą, galit gert, ten buvo toks kaip kampe padarytas mini toks kaip tualetas, kad eikit ten, būkit ramiai ir viskas. Ir daugiau nieko nepasakė ir tiesiog užkasi visus vaikus gyvas. Teigiama, kad vaikai jie iš vien spiegė šiuo metu. Pats tas vairuotojas bandė apraminti visus tuos 25 vaikus kažkokiu būdu ir teigė, kad kadangi mes labai daug tų valandų jau važinėjom iš vien, kad paprašė vaikų, kad ar galėtų jie kažkaip būdu nusiraminti ir tiesiog užmerkti akis ir šiek tiek kaip ir pailsėti, kol pats vairuotojas su tuo vyriausiu vaiku, su tuo Michaelu, kuriam buvo 14 metų, sugalvotų kažkokį būdą, kaip jiem iš ten pabėgti. Todėl visi vaikai, jie kaip ir bandė užmigti ir bandė kaip ir ramiai pabūti. Bet teigiama, jeigu tik tai vienas vaikas prabusdavo, iš karto pradėdavo spiegti ir ta visi vaikai prabusdavo ir ta visi vaikai vėl pradėdavo spiegti. Ir kad tiesiog iš vien buvo tas spiegimo ir verkimo garsas ir iš vien mamos prašymas ir tėčio prašymas, kad kur jie. Ir panašiai, kad jis jau buvo tikras chaosas vidui. Ed, jis iš kart aptikrino visus kraštus, jis iš kart su rankom čiupinėjo, kad galbūt yra kažkokia skylutė, galbūt kažkur kažkas yra, nes, kaip jau minėjau, aklina tamsa, tu nieko nematai, tik tai, kad tu žinai, kad tu įlipai per viršų, viskas, tu nieko nematai, nei kas vidui yra, nei per kur tau tiesiog išeit, dėl to jie apčiupinėjo visą tą automobilio vidų, suprato, kad viskas yra kaip ir pilnai uždengta, kad vienintelis būdas, kaip jiem pabėgti, tai per ten, per kur jie įlipo, per viršų, bet esmė tame, kad jie negalėjo dasiekti to viršaus ir negalėjo taip paprastai išeit, o kaip jau minėjau, dar jisai plus buvo užkastas ant viršaus ir dar tos baterijos buvo uždėtos, kad tikrai tai buvo nepaprasta misija. Teigiama, kad praėjus dar kelioms valandoms, tačiau iš viso jau dabar praėjo kažkur apie 11 galbūt valandų, kad iš pradžių tie visi vaikai miegojo, tas vairuotojas tikriausiai irgi galbūt šiek tiek pamiegojo, net nežinau, galbūt ieškojo tų kitų būdų, kai tiesiog tuo metu sugalvojo tas vaikas 14 metis su šitu vairuotoju, jog jeigu jie sudės tuos visus čiužinius vieną tiesiog ant kito, vieną ant kito, kad galbūt tuo metu jie galėtų dasiekti tą patį liuką ir galbūt kažkokiu būdu bandyti patraukti visą tokį metalo kaip ir sklandį ir galbūt kažkokiu būdu iškas tunelį kažkokį ar kažkaip, kad kažkaip jie galėtų per ten išlipti. Ir esmė tame dar kitas dalykas, kad šiuo metu po kažkurių 10 valandų stogas pradėjo kristinėti. Kad tiesiog ne ta žodžio prasme tiesiog įlinko stogas, nes tie užpuolikai jie tiesiog neapgalvojo tokio dalyko, kad jeigu jie užkas tą automobilį, kuris jau buvo senos būklės, rudėjas, kad nuo to didelio slėgio, nuo to didelio svorio, kad tiesiog įkris visas stogas. O jeigu tai būtų įvykę, visi vaikai būtų žinoma uždusę ir juos būtų užspaudę visas tas smėlis ir automobilių viršus. Dėl to, žinoma, jie neturėjo kitos kaip ir galimybės, kaip tik bandyti kažkaip būdu patiem išeiti per ten, atsikas, kažkaip tiesiog išeiti iš tos visos situacijos. Dėl to jie sudėjo tuos visus 12 liktais ar 14 čižinių. Ir galiausiai jau kaip ir galėjo dasiekti tą patį stogą ir teigiama, kad tas 14-metis berniukas su tuo vairuotojo pakaitom bandė atidaryti tą būtent kaip ir plokštę, bet jiem visiškai nesisekė. Tuomet teigiama, kad iš pačių grindų buvo išluptas toks kaip ir medžio gabalas ir su tuo gabalu, nes buvo toks mažytis skilutė pačiam viršui. Per tą mažą skilutę su tuo pagaliu bandė pastumtas baterijas, kur sverskiau po 45 kg dvi, tiesiog į šoną ir tuomet patraukta būtent visą plokščią metalo gabalą irgi. Bet tai, žinoma, nebuvo lengva situacija, nebuvo lengva užduotis, kad tiesiog jie bandė stum, bet žinoma, kai tu net nematai, kur tau reikia stum, tu tiesiog maždaug gali jaust, kad su pagaliu, kad tu kažką stumi.
Jie bandė tai daryti, praėjo vieną valandą, antrą valandą, trečią valandą ir jie niekaip nesugebėjo vis patraukti, tiesiog patraukdavo po kelis milimetrus, po kelis centimetrus, kiek vėliau jau tą visą dalyką. Kiek galiausiai prieš 4 valandom galiausiai jiems pavyko pastumtas baterijas, tuomet pavyko patraukti visą tą kaip ir sklandį ir tuomet, žinoma, pradėjo smėlis į vidų kris, todėl patys tie saugė ir tas berniukas, jie pradėjo tą smėlį kaip ir į šoną, jie pasidarė tokį kaip ir mažą skilutį ir bandė į šoną kaip ir kas tokį kaip ir tuneliuką ir galiausiai jiems pavyko išsikasti iki to viršaus. Nes esmė tame, tas smėlių sluoksnis ant viršaus jis nebuvo taip, kad labai jo žiauriai daug būtų. Aš nežinau, nu gal kokį pusę metro galbūt buvo ant viršaus tik tai užkasta. Tuomet pats 14-metis jis tiesiog atsargiai iškišo galvą ir jau šiuo metu jam reikėjo dar pagalbos, kad kažkas kitas jį kaip ir pakeltų šiek tiek į orą, nes jis vis tiek negalėjo taip lengvai kaip ir išlipti. Jis tiesiog iškišo galvą ir apsidairė, nes šiuo metu jie net nežinojo, ar tie užpuolikai stovi aplinkui kažkur, galbūt kaip jie išlips, jie bus iškart nušauti, ar kamesmė, kad jis apsidairė. Nieko aplinkui kaip ir nepamatė, tuomet pasakė visiems tiem likusiems asmenim, kad nieko nėra, jis išlipo ir tuomet tas vairuotojas vieną paskui kitą kėlė vaikus į viršų ir tiesiog tas 14-metis irgi ištraukiuos ir tai buvo vienas paskui kitą, išlipo iš to siaubingo furgono, kuris būtent buvo tam pačiam vidui palaidotas po tą visą žemę. Tie asmenys išbuvo po žemę 16 net valandų. Tai iš tikrųjų 11 valandų važiavo su autobusu. Su tais venais tiksliau dviejais, tuomet 16 valandų dar praleido po žemę. Kai jie apsidairė, jie suprato, kad jie kažkokiam lyg kaip karjerė, kad jie girdi traktorius aplinkui, kad kažkas dirba, kažką kasa. Jie, žinoma, visi buvo vis dar labai persigandę, nes nežinojo, ar tai užpuolikai dirba, kur jie randasi ir panašiai, bet jie visi nusprendė, kad jie vis tiek nori eiti link tų pačių žmonių ir iš tikrųjų keli net tie darbuotojai jau iš tolų pamatė, kad didelį grupį vaikų ateina su tais dviejais vyresniais asmenėm, iškart tie darbuotojai pribėgo prie jų ir iškart jie pirminė tie darbuotojai pradėjo sakyti, kad mes girdėjom jūs per radiją, kad jūs esat visur ieškomi, kad kur jūs buvot, kad ar jūs iš to autobuso. Tuomet, žinoma, buvo iškvista pagalba, policija ir pagaliau visi vaikai buvo išgelbėti. Žinoma, suvažiavo didelis policijos pajėgos į šitą vietovę, nes iš tikrųjų jie buvo, žinot, kokie miestelį, jie atvyko iš pačios Čiaučilos į Livermoną netgi. Ir šiandien jie būtent buvo Livermono tokiam kaip ir uolų karjerę. Atvyko visas tos pajėgos, visi vaikai vėl buvo susodinti į kitą autobusą. Teigiama, kad šiuo metu vaikai net nenorėjo lipti į autobusą, nes jie tiek buvo traumuoti, jog jie išvienverti ir teigia, kad jie daugiau niekada nelips į tą autobusą, nes jie galvojo galbūt, kad vėl kažkas jiems blogų nutiks. Galiausiai visi vaikai su mokytoju, visako mokytoju, su vairuotoju buvo nuvežti į artimiausią kaip ir kalėjimą. Nes aplinkui ten nelabai kažkas buvo ir kadangi visus vaikus reikėjo greitai apžiūrėti, tenais buvo didelis kaip ir vietovės, didelis tokie kaip ir klasės kambariai, tai kažkodėl buvo nuspręsta, kad juos ten veš, o ne į kažkokį artimiausią ligoninį, nežinau net. Tuomet visi vaikai, kas yra labai ironiška, buvo aprengti kalėjimo žmonių būtent šitais rūbais. Vaikai jie neturėjo pasiraito tiek rankas, tiek kojas, nežinoma, jie paskendo tuose rūbuose. Ir šiuo metu jau vaikai šiek tiek kaip ir atsigavo, nes jie pradėjo juokauti, kad sako, aš skrendu, aš paukštis ir tiesiog taip tabaluot su rankom. Juk visi vaikai buvo patikrinti daktarų, kad ar jiems viskas gerai, ar jie nėra kažkaip kitaip sužeisti. Kai kurie vaikai tiesiog turėjo apibrozdinimus ant savo kojų rankų nuo nukritimų. Bet apart to nebuvo kažkokių fizinių didesnių sužeidimų, nes kaip jau minėjau, tie užpuolikai jie nesmurtavo fiziškai prieš tuos visus asmenis, tik žinoma psichologiškai labai stipriai. Tuomet kiekvienas vaikas buvo apklausęs atskirai, nes tyriai norėjo įsitikinti, kad galbūt kažkuris vaikas matė užpuolikus, kad jis jau norėjo sukaupti kuo daugiau informacijos, nes jie būtina buvo sugautos užpuolikus. Nes iki šio laiko, tačiau dabar praėjo kažkur 36 valandos po pačio to užpuolimo, patys užpuolikai vis dar nesusisiekė su policija. Niekas tiesiog nepaskambino, nei nepaprašė kažkokių pinigų, išpirkos tiesiog visiškai nieko, kad tiesiog policija nieko negirdėjo. O žino dėl ko? Čia kažkokio tokio dalyko man dar neteko visiškai jokio bylo girdėti. Teigiama, kad tie trys užpuolikai, jie skambino į patį
tą policijos departamentą, bet kadangi ant tiek buvo žmonės, tiek tėvai, tiek spauda, tiek kiti žmonės su visokiais tipsais, skambino į policijos tą pačią nuovadą, jog tiesiog buvo užlūžę linijos visus. Ir tiesiog patiem užpalikam niekaip nepavyko prisiskambinti ir pasakyti, kad mes pagrobėjom tuos vaikus ir jog mes norim 5 milijonų iš tikrųjų dolerių už tuos visus vaikus. Jo, ir teigiama, kad tuomet užpalikai jie tiesiog nuėjo miegot ir kai jie jau atsikėlė, jie pamatė per žinias, kad jų vaikai vis dėlto visi išsivadavo ir tuomet jie žinoma pradėjo bėgti, slėptis. Po tų 36 valandų galiausiai vaikai buvo parvežti į tą patį jau miestelį, iš kur jie ir buvo paimti ir pagaliau jie susitiko su savo visais tėvais. Tėvai žinoma buvo irgi žiauriai laimingi, visi verkė aplinkui. Žinais irgi yra visa šita situacija nufilmuota ir dokumentikui taip pat parodoma, kad net aplinkui buvo susirinkę labai labai daug spaudos, jog spauda buvo suvažiavusi net iš kitų miestų, iš kitų valstijų. Kad tai buvo per visą JAV, per visą žinias iš vien kartojimą, kad jeigu pamatysi tuos vaikus ir panašiai, kad paskambinkit į policiją, kad tiesiog buvo labai labai garsi istorija, kad aplinkui tiesiog buvo labai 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 daug žmonių, kad kaip atvažiavo tas autobusas, vaikus net reikėjo nešti ir tiesiog saugoti, nes aplinkui tiesiog buvo minių žmonių, jie visi norėjo pažiūrėti, kad tie vaikai sugrįžo į namus saugus. Pirmas dalykas, kuris įrodo, kad užpuolikai buvo tikrai kažkokie, nežinau, kvaili ir nelabai gerai viską suplanavo, nors jie planavo žiauriai ilgai. Tiesiog, pirmas dalykas, kas buvo padaryta, buvo iškasta, žinoma, visas tas furgonas iš papačios ir buvo tikrinama, kad galbūt tenais bus kažkokių papildomai įrodymų. Teigiama tuomet, antras dalykas, buvo tikrinama, kaip tenais į tą karjerą galėjo kažkas įdėti tą furgoną ir kada jis buvo įdėtas, kada buvo iškasta ta visas skylė, kad ar kas nors matė, ar iš kur gavo tie žmonės leidimus tenais įdėti automobilį, kieno tas yra automobilis, ir bus aiškinta, kad tas automobilis iš tikrųjų priklauso Frederikui Newman Woods, tuo laikotarpiu jam buvo 24 metai, ir jo tėčio, čia yra verslas, visas tas karjeras, būtent yra jo tėčio, kas yra tiesiog labai kvaila, jeigu tu bandai pagrobti vaikus, kad tu net savo toj teritorijoj užkasi tuos vaikus ir dar savo tam automobilį, ant kurio yra tavo būtent vardas pavardė, kad šis automobilis yra registruotas tau. Tiesiog kvailesnių dalykų tikrai negirdėjau. Todėl, žinoma, iškart Frederikas buvo pagrindinis įtariamasis. Tuomet buvo apklausiami visi tie karjerų darbuotojai ir karjerų darbuotojai teigė, kad taip, mes žinom, kad šita skylė yra buvo kasama, kad mes, sako, net paklausim, kodėl šita skylė didelė duobė yra kasama ir kad tie vyrai teigė, kad nesirūpinkit, čia jų asmeniniai dalykai ir sako, kadangi jisai yra mūsų savininko sūnus, mes tiesiog leidom jam kas ten ir viskas. Tai darbuotojai pasakė, kad Frederikas dirbo su kitais dviejais asmenim ir kad tie du kiti asmenys yra broliai. Ir kad jie yra visi geriausi draugai. Ir žinoma, policija greitai išsiaiškino, kas yra dar tie du kiti bendrininkai. Tai jų vardai buvo James Schofield, tai jam buvo irgi 24 metai, ir jau jaunesnis brolis Richard Schofield, jam tuo laikotarpiu buvo vos 22 metai. Tuomet buvo daroma krata būtent pačio Frederiko tėčio namuose, kur ir priklausė jam visas šitas verslas, kaip jau sakiau, karjero. Ir čia buvo dar rasti kiti įrodymai, nes šitie trys asmenys, žinoma, jau aplinkui niekur nebuvo, jie tiesiog pasileido bėgt, išvažiavo kažkur ir šiuo metu nieks nežinojo, kur jie, bet jie po savęs visiškai nesunaikino jokių kitų įrodymų, nes tam name, būtent pačio Frederiko tėčio, buvo rasti tie lapai su visų vaikų vardais, kur jau skiau, kad kai išlipdo vaikas, buvo užrašytas jo pilnas vardas pavardė ir kiek metų, kad šitas lapas buvo atrastas, tuomet buvo atrastas lapas išpirkos, kur buvo surašyti visi žodžiai, kad ką reikia sakyti, kiek pinigų bus prašoma ir panašiai. Šitas buvo rastas, tuomet buvo rastas ginklas vienas iš jų, kur buvo naudojamas nusikaltimo vietoj. Tuomet dar buvo rasti užrašai, kur buvo parašyta tiesiog planas ir buvo surašyta viskas detaliai, kad kurią dieną mes kasim tą visą duobę, kurią dieną mes įdėsim tą automobilį, kurią dieną mes grūsim vaikus, iš kur grūsim, tiesiog viskas detaliai aprašyta irgi. Jie visą šitą pagrobimą planavo metus su pusę net. Pasirodo, jie yra kilę iš kilmingų šeimų, jie visą laiką augo gražiuose, didžiuosiuose namuose, jie gyveno San Francisco gražiam tam visam kvartale, kur gyvena tik turtingi tėvai, turtingos šeimos, teigiama, kad pačio Frederiko
Tėtis, jis buvo verslininkas, jam priklausė šitas karjeras ir jis turėjo dar ir kitų didelių įmonių, kurios buvo labai sėkmingos, jog jis buvo milijonierius. Pačių Džeimso ir pačių Richardo tėtis buvo pediatras, buvo pėdų daktaras, jis irgi gerai uždirbo ir tiesiog irgi buvo iš geros šeimos. Koks pagrindinis motyvas visų šitų trijų asmenų buvo? Jog jie turėjo daug skolų, kad jie prieš tai buvo turėję savo tokį kaip ir mini, tokį kaip ir įmonę, bet jiem nesisekė, teigiama, kad jie 2 metai prieš tai apskritai buvo sulaikyti visi, nes jie buvo pagrobę automobilį, pavogę tiksliau, bet tuo metu jie nebuvo suimti, jam nieks nebuvo daroma, nes buvo sumokėti tie visi užstatai, baudos ir jie buvo visi paleisti ir tiek. Jie visi pagrobė šitus vaikus. Nes jie norėjo pasirodyti prieš savo tėvus, kad vis dėlto jie yra sėkmingi ir kad jie turi tų pinigų ir kad tiesiog kaip ir pasipaikuoti ir įrodyti, kad jie yra vis dėlto geri sūnus ir iš kitos pusės taip pat dar ir sumokytas skolas, kurias jie turi. Tiesiog kažkokie išlepinti vaikai, kurie nežinojo kažkokio kitokio būdo, kaip užsidirbti, dėl to jie nusprendė pagrobti vaikus. Ir kodėl būtent vaikus? Nes jie teigė, kad už vaikus iš karto bus sumokėta išpirka ir kad ta išpirka, jeigu bus ir 5 milijonai, vis tiek jį bus išmokėta. Ir kad tie vaikai turėjo būti toj duobėj, jie teigė 24 valandas ir po 24 valandų būtų jų pinigai sumokėti ir vaikai būtų paleisti, nes būtų buvę pasakyta, kur vaikai yra paslėpti. Nors ir kas tada, juk vis tiek būtų atvykę policininkai į tą vietovė, tą karjerą, ištraukė tuos visus vaikus, jeigu dar vaikai būtų gyvi po tiek daug valandų po visos tos paros, nes kaip sakiau, stogas jau įkritinėjo ir smėlis bėgo vidui, jeigu jie būtų dar buvę gyvi ir užtekėm būtų dar to deguonės visko, vis tiek būtų pradėta tikrint, kad kam tas karjeras priklauso, iš kur jie gavo leidimus įdėti ant tą savo transporto priemonę, kinų tą transporto priemonę, aš nežinau, kaip jie galvojo, kad jie įsisuks su visu šitu, tiesiog. Taigi, galiausiai visi tie trys vyrai, kaip jūs kiau, pasileido bėgti. Žinoma, jų visi veidai iš vien buvo rodomi per visas televizijas, per visus laikraščius, per visas radijas, kad tiesiog visi žinojo, kas tie yra vyrai. Ir tiesiog jam buvo sunku kažkur labai netgi ir slapstytis. Teigiama, kad pats jauniausias užpuolikas Richardas, jis pats pasidavė po 8 dienų. Juk jis sugrįžo pas savo tėtį, pasakė, kad jis tikrai prisipažįsta dėl visų tų nusikaltimų, kad jie tai padarė, jis paaiškino, kodėl, kaip jau minėjau jums prieš tai, ir pasidavė pas policiją ir buvo suimtas. Tuomet jo brolis, jis buvo suimtas po 2 savaičių ir iš tikrųjų jisai buvo Menio parke pačioj Kalifornijoj ir jis slapsėsi, bet iš dalies buvo teigiama, kad trieji, kaip jau ir žinojo, kur jisai yra, nes jis irgi pats susisiekė, jau kaip iš dalies norėjo irgi pats pasiduoti. Trečias užpuolikas, Frederikas, buvo suimtas vakare ir jam pavyko pabėgti toliausiai, jis buvo suimtas Vancouverį, pačiau netgi Kanadoj, bet jie jam vis tiek nepavyko pasislėpti kažkur toli. Taigi teismo dienos prasidėjo 77 metais ir galiausiai Liepos 25 dieną. Jie visi prisipažino, kad taip mes esam kalti ir buvo apkaltinti tais, kaip sakiau, 27 pagrobimais. Ir galiausiai visi asmenys gavo iki gyvos galvos, be jokios galimybės išeiti į laisvę. Bet praėjus keliems metams, kai vyrai jie apeliavo sprendimą ir buvo vis dėlto apsvarstyta, kad vis dėlto visi šitie trys vyrai nenorėjo nužudyti vaikų, dėl to jie gauna iki gyvos galvos su galimybė išeiti anksčiau laiko. Ir vos praėjo 6 metam, jau prasidėjo pirmi tie iš ankstinių paleidimo prašymai, tie parol. Ir jie prasidėjo tiesiog kas keli metai, kad tai vienas prašydavo išeiti anksčiau, tai kitas, tai trečias, tai kitas, tai vėl, ir tiesiog iš vien, ir iš vien, ir iš vien, jog iš viso šitų iš ankstinių paleidimų buvo kažkur net 60. Ir esmė tame, kad tai dar per naujo traumuodavo visus šitus vaikus, nes kai kurie iš jų vis tiek turėdavo eiti į tuos visus klausimus ir vėl duoti savo parodymus ir vėl prašyti tos komisijos, kad jie nebūtų paleisti į laisvę, kad jie daug blogybių patyrė, kad jų yra psichinė sveikata sužalota ir tiesiog metai, teigiama viena moteris, kuriai tuo metu buvo 10 metų, kad ji turėjo eiti kas 3 metai kažkur vėl ir vėl pasakot savo istoriją ir vėl pamatyti tuos užpuolikus ir tiesiog iš vien ir iš vien ir iš vien daugybę metų. Ir tiesiog, kad jinai niekada neturėjo ramybės ir visą laiką galvojo, kad šitie užpuolikai tiesiog greito metu bus paleisti į laisvę. Pakalbėkim dabar apie pačius vaikus ir jų psichologinę pačią būklę, nes kaip jau minėjau, fiziškai vaikai nebuvo sužeisti, tik tai keli apibrūzinimai ir viskas. Psichologinė būklė visiems vaikams buvo labai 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 bloga,
Nes vaikai turėjo didelius košmarus, jie negalėjo miegoti be šviesos, tiesiog ilgus, ilgus metus, netgi ir saugiai negalėjo miegoti be šviesos. Taip pat teigiama, kad kai kurie vaikai, kai jau šiek tiek paaugo, tarkim, kai jam buvo 6 metukai, kur jau kaip paaugo iki pačios savo paauglystės, paniro į alkoholį ir beveik visi iš jų paniro į alkoholį, į narkotikus, į kitus nusikaltimus, kai kurie netgi šitų vaikų buvo patys turėjo kaltinimų dėl lygiai tokių pačių dalykų, kad jie bando padaryti pagrobimus kitiem asmenėm ir lygiai tą visą traumą vėl kartojasi, kad jie net buvo uždaryti ir į kalėjimą kai kurie. Kai kurie tiesiog praleido 10 metus alkoholį, tiesiog kiekvieną mielą dieną gerdavo, vardodavo narkotikus. Šitį bijojimas važiuoti visokiais autobusais, bijojimas žmonių. Jeigu tik tai sako, ten irgi mergina viena kalbėjo per interviu, kad jeigu kažkoks nepažįstamas žmogus tik tai prieidavo anksčiau, arčiau, arba pasakydavo kažkius kelius žodžius, kad iškart ištikdavo panikos didelės šitos atakos, kad visi vaikai turėjo tą PTSD, potrauminio streso sindromą ir tuo laiku jie net nežinojo, kaip kovoti su visais šitais dalykais, nes tais laikais nelabai buvo tie visi psichologai ar dar kažkas, jau žinoma, kaip vaikai užaugo, tada taip jie suprato, kad viskas yra žinoma nuo to pagrobimo. Kad tiesiog labai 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 daug traumų trijų ir netgi vaikai, tiksliau tie saugia, nes jie davė visi tuos ir interviu ir pačių dokumentikų irgi, kaip jie kalba, yra įrašyta, kad netarkim, tiem asmenim yra jau šiais kiek 50 daugiau jau metų. Ir jie vis tiek vis dar patiria visokius tiek panikos tas atakas ir panašiai. Žinoma, jų nėra jau tiek daug, kiek buvo anksčiau, bet vis tiek. Kad tiesiog visas gyvenimas jų kaip ir buvo labai labai stipriai sutraumuotas. Ir dar plus tie visi pasirodymai, viskas 3, kas 4 metai, viską, tai jiem reikėjo vėl sugrįžti į tuos teismus ir vėl per naujo viską išgyventi ir vėl tiesiog kažkoks košmaras. Teigiama, kad, pavyzdžiui, vienas iš tų vaikų, Larry Park, kad jis pragėrė visus savo 20-osius, 30-osius metus, nes jis jau niekaip nežinojo, kaip kovoti su savo tą visą traumą, kol galiausiai jisai teigia, kad jisai atrado Dievą ir dabar jisai yra pastorius. Ir iš tikrųjų jis vienintelis, nežinau ar vienintelis, bet vienas iš tų asmenų, kuris atleido visiems šitiem pagrobikam, kuris net buvo nuvykęs į patį kalėjimą, jau kai buvo pastorius, aplankyti asmenų ir pasakė jiem tiesiai šviesiai, kad aš jums atleidžiu, nes jis teigė iki tų dienų, kol jis neatleido jiem, jis negalėjo gyventi. Ir iš vien tiesiog jį kamavo tie visi košmarai, tas verksmas. Ir jis teigė, kad aš nuvykau į kalėjimą ir pasakiau jiem, kad aš jiems atleidžiu, kad nuo to laiko jam iškart sveikata pagerėjo ir jis jau geriau gali gyventi. Tuomet kiti šitie vaikai, jie teigė, kad jie vis dėlto negali atleisti, nes jų visas gyvenimas buvo sugriautas. Tuomet tas, kaip jau minėjau, 14-metis berniukas, kad jis irgi, kad iš pradžių jisai atrodė, kad jam viskas kaip ir gerai, bet prieus keleriem metam, kad tiesiog jo ta visa sveikata psichologinė irgi paniuro labai blogai ir kad jau jisai paauglys irgi pradėjo labai daug alkoholio irgi vartoti ir tiesiog per visus savo metus iki pat, kiek ten iki 40 metų, sakė, ar 50 metų, iš vien irgi gėrė alkoholį, kad jis turi savo šeimą sukūręs, bet tiesiog jis išvaistė irgi savo visus tuos metus. Nors miestelis tas iš vien teigia, kad ties 14-metis ir tas vairuotojas, kad jie yra didvyriai ir jie iš tikrųjų netgi prieus 5 ar 6 mėnesiam po visų šitų nutikimų net jiem buvo padarytos didelės tokios kaip ir ceremonijos, kad jie yra didvyriai, kad jeigu net tie 2 asmenys, kad vaikai nebūtų buvę išgelbėti. Ir kad jie tiesiog visi miestelio gyventojai švengalvoja, kad jie yra labai labai didvyriai. Ir kad jie net kiekvienais metais švesdavo tą visą jų išlaisvinimą. Ir ypač kaip pats vairuotojas Ed, kai jisai mirė galiausiai, jau būtent gimtadienis, jisai vis dar yra švenčiamas tam pačiam miestelį. Ir vis dar yra teigiama, kad jis yra tas didvyris, kuris išgelbėjo tuos visus vaikus. Kai kurie, taip pat iš vaikų, kai irgi davė interviu, vienas iš jų tas teigė vyras, jis sakė, kad aš negaliu sulaukti, kad aš turėsiu Alzheimerį. Sako, aš iš Vilnių kausiu su draugais ir taip sakau. Jis sako, aš niekaip negaliu pamiršti vaikų klyksmo, kad jie sako, tiesiog spiegiai verkia valandų valandas. Jis sako, niekaip negaliu pamiršti. Ir sako, aš tikiuosi, kad kai aš susirgsiu Alzheimerį, jeigu taip įvyks, kad sako, pagaliau aš galėsiu ramiai miegoti ir negirdėtų būtent spiegimų savo galvoj. Kad net ant tiek pažeisti buvo visi vaikai psichologiškai. Bet, žinoma, galiausiai užpuolikai buvo paleisti į laisvę. Tai pirmasis paleistas buvo pats jauniausias asmuo,
tas Richard Schofield, kuris, kaip jau sakiau, pasidavė pats pirmas, 2012 metais birželio 20 dieną ir teigiama, kad jis kalėjime kaip ir nieko nenusibaudė, neturėjo kažkokių didesnių nuobaudų, gyveno kaip ir gerai, nesukčiavo ir neturėjo kažkokių didesnių problemų, dėl to jis buvo pirmas paleistas, bet jis irgi kas ten, kas 3-4 metai iš vien prašė, kad jis būtų paleistas anksčiau, bet jau niekaip nepaleisdavo ir galiausiai tais 2012 metais paleido. Jam tuo metu buvo 57 metai. Tuomet 2015 metais rugpjūčio 7 dieną, tai yra jo brolis, irgi buvo paleistas iš pačio kalėjimo, tai jam tuo metu jau buvo 63 metai ir jis irgi neturėjo kaip ir kažkokių didesnių nuobaudų, dėl to buvo paleistas. Tuomet tas pats paskutinis pagrobėjas, kuris teigiama, kad jis viską ir suplanavo, jis buvo pagrindinis asmuo, kuris buvo tas kaip ir ta ugnis, kuri vis skatino tuos brolius ir pagrindinis kaip ir smegenys viso šito pagrobimo, tas pats Frederikas, jis buvo paleistas tik tai visai neseniai 22 metais rugpjūtį. Tai jam jau šiuo metu buvo 70 metų, nes jo ilgai nepaleido, nes jis nebuvo pavyzdingas kalinys. Jis tai turėjo pornografijos pas save, tai užsiiminėjo nelegaliais dalykais. Kiek vėliau buvo išsiaiškinta, kad jis turėjo aukso kasyklas išoriai, nes kaip jau minėjau, jie visi keli yra iš gerų šeimų. Jau jeigu tu turi kažkokį verslą, kad tu privalai pasakyti šitam pačiam kalėjimui, bet jis nepasakė, kad jis kažkokiais ten su kažkokiais dokumentais paslapčia ten kažką turėjo, kad jis vėl dėl to nebuvo galima, kad jis būtų paleistas, tai jis mobiliuosius telefonus turi pas save, tai jis turi kontrabandos, kad tiesiog jis nebuvo pavyzdingas, kaip jūs sakau, kalinys, ir kai jo tėvai mirė, iš tikrųjų visi tie pinigai atiteko pačiam Frederikui ir teigiama, kad jisai turi kažkur apie 100 milijonų dabar net. To turto vertės ir kad kai jis išėjo į laisvę, jis persikėlė gyventi į didelius rūmus, jis iš tikrųjų nusipirko tą visą tokį dvarą ir kad jis buvo vedęs 3 kartus pačiam kalėjime, nors again, kas norėtų tuoktis už pačio nusikaltelio pačiam kalėjime, tiesiog nežinau. Vyrų yra tiek daug laisvėj, kad kodėl tau reikia iškotai pačiam kalėjime, nežinau. Bet jis su visom tom trijom moterim įsiskyrė ir dabar nežinau, ar jisai turi kažką ar ne, bet galiausiai visi yra laisvi. Ir kokia dar ironija yra, jog ta mergaitė, kur skiau, jai tuo metu buvo 10 metų, kad jie kas 3 metus vis ėjo į tuos parole klausimus, kad tik jie nebūtų paleisti ir galiausiai, kai jie mirė 2021 metais sausį, tai jos vardas buvo Jody Heffington, praėjus vos 14 mėnesių tas paskutinis asmuo buvo paleistas. Kad jeigu jinai galbūt dar būtų buvus gyva ir vėl būtų ėjusi tuos visus parole, galbūt tas pats paskutinis iniciatorius nebūtų dar buvęs laisvė, bet skau net kokia yra tokia ironija, kad tiesiog. Tai visi užpuolikai, jie yra dabar laisviai. Ir po kol kas ne vienas iš jų netliko kažkokių kitų siaubingų dalykų ir po kol kas gyvena ramiai, išskyrus tą patį Frederiką, nes jis tikriausiai vis tiek suoka kažkokias aferas ar dar kažką su tais visais pinigais. Tai čia yra visa šita siaubinga istorija, bet su laiminga pabaiga, kad kažkokiu būdu visiems vaikam pavyko išsigelbėti ir kad tas vairuotojas ir tas 14-metis vaikas, kad jie buvo didvyriai ir jie nepasidavė ir jie valandų valandas bandys to pagaliuku krapštyti ir nepasiduot, kol galiausiai jie atidarė tą visą liuką ir galiausiai galėjo išlipti iš to požeminio jų pačio kapo. Tai parašykite į komentarus, ar girdėjote visą šitą istoriją, ką jūs galvojot, galbūt kažką praleidau, galbūt kažkur suklydau, tai parašykite viską pačioj. Taip pat nepamirškit paspausti like mygtukų, užsiprenumeruoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitam mano videoje. Bye!